Visas 3 minutės po 13 valandos, čia ta geresnioji Oasis pusė, Liamas Gallagheris su naujausiu savo kūriniu Wall of Glass pradeda dar vieną be stabdžių programos valandą ir kaip dažniausiai ir būna trečiadienį yra mūsų svečių dienos. Vienus svečius keičia kiti ir man labai smagu vėlgi pamatyti dalį ATV fanai LT.Racing Team narių, Antanas Kanopkinas ir Tomas Kaubrys čia pas mus. Sveiki gyvi vyrai. Sveiki. Laba. Senai buvom. Seniai buvot ir buvot pažadėję, kai praeis tas visas vilko gaudimo šaršalas, kai šiek tiek įsilaižysit žaizdas, apsitvarkysit techniką, atkeliausit ir vėl. Tai šiandien ta diena. Nu jo, techniką baigiam užlaižyti, žaizdos beveik... Mačiau, kad dar nelabai. Yra niuansų. O žaizdos jau baigia užgyti visos beveik jau. O galvos tas visas perprogramimas, esat sugrįžę į realybę, jau dabar dalyvaujat ir kitose varžybose, viskas tvarkoja. Mes buvom sugrįžę, po to vėl išvykom į kitą realybę. Buvom Ukrainoje, kelionėje tokioj. Ir dabar vėl bandom sugrįžti. Karpatų kalnuose. Taip. Tai iš ten, žinokit, sunkiau yra sugrįžti. Rimtai? Nuotraukos be proto gražios. Malonu, kad stebit. Taip, bet tai nebuvo tokia poilsinė kelionė su viskas įskaičiuota. Na, sakyčiau, kad tai buvo poilsinė daugiau kelionė. Na, daugiau parodyti, vežėmės kitus kolegas, kad jie pamatytų, kas yra tie kalnai ir suprastų tą, nes nuotraukos to nepertikė. Jie patys suprato, kad fotkina kalną ir žiūri, tai va pro šoną, pro tą telefoną, sako, nu kaip aš parodysiu, nu kaip. Bet to pačiu, ten važiavimo sąlygos tokios, kokių Lietuvoje nesužibur nesurasi. Tikrai ne. Tai kaip ir treniruotė. Kaip mum, kaip ir taip, kitiem, kaip sakyt, irgi kitas reljefas, kažką tai pamatyti naujo. Aha, dalis komandos buvo išvažiavusi, kita dalis čia Lietuvoje bandė ieškoti sąlygų, ar ne, Antanai? Jo, kita dalis čia Lietuvoje. Aš asmeniškai čia Lietuvoje išbandžiau save navigacijos ir važiavimo varžybose, kai tuo metu kolegos postino Facebook'e ir braukdamas ašarą spaudžiau gazą čia, tai buvo biškė bydna. Jo, bet visa tai, kaip sakant, svarbiausia buvo neužleistos technikos, kad neapdulkėtų ir kad raumenys neatsipalaiduotų, nes artėja mūsų komandos kone laukiamiausias renginys, tai yra Enduro ralis. Įdomiausias, nes formatas fainas. O kalbant po grįžimą, po vilko gaudimo iš Rumunijos, techniką smarkiai reikėjo taip atkelinėti. Daug buvo tų valandų ir darbo. Gal, nežinau, sakykime, kosmetinis remontas toksai buvo atliktas ir važiuojam toliau. Labai kažko neprigadinom, gal daugiau tiesiog apibraižėm, ko jau, kaip sakyt, labai neatstatysi. Nu jo, daugiausia nukentėjo tai dugno apsaugas, jas visas reikėjo keisti. Aš tikėjausi, buvo identifikuotos didesnės problemos. Galvojau, kad rėmas yra linkęs, ten kitų problemų buvo, bet pasirodo, kad viskas buvo daug lengviau pažeista, bet naujų pažeidimų atsirado, bet, kaip sakant, visa tai išspręsta, nupirkta, pakeista ir technika vėl riaumoja ir pagaliau vėl uždėti duslintuvai sportiniai. O apie žmogiškuosius išteklius... Sveikata brangiausias turtas, sakogi klasikai, ir ją saugot reikia, bet tokiam sporte dalyvaujant neišvengiamų tų traumų pasitaiko, tai kaip dabar, procentinė išraiška, ant kiek sveiki esat? 101 turbūt. 101, taip, labai gerai, mes turim sveikiausią žmogų Vilniui, gerai. Bet Antanai, aš mačiau, kaip tu atėjai, tai... Ačiū, rytinės treniruotės. Ne, jo, biški dar yra, kaip sakant, prisiminimų, tai kartais ir petys dar primena apie savo egzistavimą, ir pirštas biški kartais padidėja, kartais sumažėja, tai, tokių niuansų yra, bet jie tikrai, kaip sakant, čia tokie, kaip sakant, vyriški, kai jos jauti, tai... Irgi kosmetiniai, ar ne? Jo, jautiesi gerai, kaip sakant. Žinai, kai nejauti skausmo, tai blogai, man skausmas patinka. Tai viskas cool. Gerai, Birželio 10 yra ta diena, kuomet Latvijoje, miestelyje ar mieste Zantės, ar Zantė,
Zante. Startuoja Enduro ralio pirmasis etapas. Jūsų tas lauktas pagal formatą ir ne tik. Nedaug laiko lieka, koks planas? Spaust gazą, kai visada. Iš tikrųjų, tai yra vienintelės varžybos, kurios reikalauja tos kompleksijos. Mūsų komandos vadovas labai mėgsta šitą kompleksiją. Man atsimint. Jo, nes ten reikia visko. Ten reikia ir greit važiuoti, ir naviguoti, ir technika turi būti patikima, ir navigacija patikima, ir pats turi būti pasiruošęs daug dirbti, nes varžybų trukmė 6-7 valandos, tai ten tikrai ilsėtis nebus, kada visą laiką vyksta važiavimas. Ir trialo, ir purvo, ir greitų, kaip sakant, kelių bus, tai ten nebūtina būti galbūt pačiu greičiausiu, kad nugalėti, bet lygiai taip pat ir atvirkštinis variantas. Tu gali būti greičiausias, bet su nepatikima technika, kaip praeitais metais mūsų kolegos, konkurentai iš Kauno, kurie buvo tikrai greiti, bet jų technika visą pavedė ir navigaciniai irgi dalykai pavedė ir jie nefinišavo. Šiemet sugrįžta. Šiemet sugrįžta, jie, kaip sakant, pabalnoja savo išmokė pamokas. Tai žinoma įdomu, konkurentai įdomu, nes čia gal mums taip sekėsi paskutinius metus, kad mes gerai važiuojam, gal iš tikrųjų gerai važiuojam. Pasakysiu, paskutinius 5 metus turbūt mūsų komanda šiose varžybose atrodo tikrai puikiai. Visą laiką kovoja dėl vietų ir praeitais metais buvo visas podiumas mūsų, už praeitais metais nebepamenu, bet... Tu buvai pirmas, aš buvau trečias. Galima pamiršti tokius dalykus. Prieš 3 metus aš buvau pirmas, jūs buvote antri ar treti, tai komandą sudaro 2 žmonės. Tai mes... Ir jūs turite 2 komandas? Šiaip mes turime 4 komandos. 4 komandos važiuos iš mūsų, kaip sakant, šaikos, bet 2 komandos tikrai pajėgios kovoti dėl pačių aukščiausių vietų. Kitos 2 komandos mes tikimės, kad tikrai nenusileis ir važiuos greitai, stabiliai ir svarbiausia finišuoti šiuose varžybose yra, nes vyksta ne vienas, o 2 etapai, todėl taškai yra renkami, o ne finišavimas neatneša taškų. Tai reikia finišuoti, svarbiausia. Praeitais metais komanda, kuri užėmė 3 vietą, puikiai tai parodė. Pirmos varžybos jie finišavo beros 6 vietoje, o antrose varžybose irgi panašiai. Gavosi 3. Ir bendroje įskaitoje gavosi 3 vieta. Tai yra puikus rezultatas. Na, kadangi jūsų komandos vadovas mėgsta žodį kompleksinės, ar ne, tai aš dar turiu savo mėgstamą žodį koncentruotos, nes viena diena, ar ne, 6 valandos gryno važiavimo ir 110 km. 110 km tai čia navigacinės bus. Toks maršrutas, jame yra 40 taškų, jos reikia fotografuoti, pravažiuoti, nufotografuoti ir dar jame yra, jeigu aš taip... 4 greičio ruožai. Ir visą tai taip susidės kompleksiškai. Taip. Kitaip tariant, viskas labai paprasta. Reikia užfiksuoti gerą laiką specialiam ruožė, tai yra greituminiam ruožė ir surinkti visus taškus. O taškai renkami, juos fotografuojant, stovint prie to medžio ar akmens, ten, kur organizatorius jau parenka tą vietą. Ir būna dar kelios tokios vietos, X taškai vadinami, nežinau, ar šį kartą jie bus, kur reikia nufotografuoti ir techniką. Tai reiškia, kad ir ten dažniausiai būna labai daug purvo. Tai atitempti turi jie, nori, nenori. Reikia atitempti. Gervių klyksmas vadinasi. Gervių klyksmas. Kaip tai yra latviškai, būtų įdomu sužinoti, aišku. Sužinosim, grįžę. Gervės ten klykia, jo. Gerai, mes darom trumpą muzikinę pauzę, grįšim ir pokalbį pratęsim. Grįžtame į eterį prie įdomių dalykų. Šiandieną pas mus svečiuojasi ATV fanai, Racing Team dalis komandos, Antanas ir Tomas. Mes kalbame apie jau labai greitai, birželio 10-ąją Latvijoje vyksiantį Enduro ralio 1-ąjį etapą. Ir jeigu spauda nemeluoja, važiuoja apie 70 lietuvių į jį. Tai vien jau lietuviška konkurencija bus nemaža.
Tikrai taip, bet dauguma važiuoja, žinokit, dviračių motociklų klasėje ir čia norėtumėm galbūt paskatinti dvėjojančius, abejojančius, ar verta, ar nori važiuoti. Tai važiuokit, tikrai Latvijai labai šaunius maršrutus padaro, tikrai labai įdomu, ta gamta kitokia, ten, sakykime, galbūt leidžia važiuoti, kur pas mus daugiau negalima, nes jie labiau tą sportą propaguoja ir supranta, kad tai nėra kažkas tai tokio, kad neišliks. Tai kas abejoja, tai važiuokit, dalyvaukit, paskutinės varžybos turbūt prieš vasaros atostogose ir taip čia visi, kaip sakyti, jau gyvena atostogų ritmu, tai sudalyvaujam, pabandom ir atostogaujam. Išeina. Aha, o šiaip dalyvių yra apie 200, čia irgi bendrai paėmus. Čia per visas 4 klases apie 200 planuoja surinkti dalyvių. Ir mūsų klasė būna tikrai gausi dalyvių, bent jau Lietuvoje, tai susirenka beveik 40 komandų buvo, man berods praeitais metais. Tai Latvijoje jų bus šiek tiek mažiau, tas ralis į Latvijos rinką tik tais ateina 2 metai. Bet mes tikim, kad pritrauks daug dalyvių, nes pats sakau, kaip ir minėjau, formatas yra tikrai labai priimtinas, labai įdomus ir tie, kurie tik tai nori pradėti važiuoti ir bijo, visi galvoja, kad varžybos tai jau viskas, jau reikės važiuoti, laužyti techniką, kaulus ir taip toliau. Ir aplink vieni profai, o tu vienas ne. Ja, tai yra tiesos, jeigu tu nori kovoti dėl vietų. To pasme taip rizikuoti reikės. Galbūt pirmų 3 vietų, šiaip į top 10 gali papulti. Top 10 galima papulti tikrai protingai, besielgiant su technika, su savimi ir tam viskas bus gerai. Plius ta gamta tai nėra kalnai, tai yra mūsų žinomi miškai, žinomi keliai, žinomas purvas, tai nėra kažko naujo. Reikia tik tai laikytis taisyklių. Na gerai, Antanai, tu prisimink savo pirmas oficialias varžybas. Koks buvo jausmas? Nenoris prisiminti. Gerai, prisimink antras oficialias varžybas tada. Oi, blemo, pirmas varžybos, tai buvo Enduro ralis. Taip, tai buvo Enduro ralis, tai buvo su CF Moto ir aš važiavau su komandos nariu Skaisčiu. Skendau, gedau, traukiau, verkiau, visko buvo labai daug ir bendroji įskaitoj už 10 ribų. Bet finišavai? Jo. Kas matyti yra svarbiausia? Jo, su Skaičiu visi finišuoja. Su manim ne. Su Skaičiu visi. Jo, bet 2 metais jau viskas buvo daug geriau. 2 metais jau buvo 3 vieta. Tomai, o paties pirmas važiavimas oficialiam reikale? Čia buvo ganėtinai senai, gal 2010 metai, sakyčiau. Tai jeigu aš gerai atsimenu, tai nebaigiau varžybų. Liktais kolega gal buvo sugedo tenai kažkas tai motociklų. Visi, kaip sakyt, pradėjome iš tokių laikų. Bet viskas kyla vis aukštyn, nes pirma vieta yra, kaip sakoma, duodama ne už ačiūgi. Na, taip. Šitoje vietoje tai turbūt svarbiausias dalykas tai yra technika. Todėl ta technika, turi būti kaip įmanoma pagal galimybės naujesnė, kad jinai važiuotų, atlaikytų. Bet jeigu jūs, vyrai, jos Rumunijoje nesugadinot, neužpjovėt, tai čia turėtų pagal formatą būti lengvesnis variantas, ar aš klystu? Šiaip Rumunijoje galbūt, nežinau, sakykime, praeitą ralį Latvijoje Antanas diržą nutraukė ir praradom daug laiko, kol ten pasikeitė jį. Tai Rumunijoje tas diržo nutraukimas toksai mažiau tikėtinas negu čionai, nes čia reikia daugiau spausti akceleratorių. Jo, tai tenais atsitrenkimas į medį, tai Rumunijoje jisai kainuoja subraižytus plastikus, nes tas greitis jisai nebūna kažkoks tai ten baisiai didelis, tie dideli greičiai tai būna ant tiesų, bet jų būna labai mažai, ten galima suskaičiuoti ant pirštų, kiek jų buvo. Čia greičiai atvirkščiai, jie yra dideli, tai greitis kaip 60-80 vietomis ir 100 važiuoja, tai toje vietoje, nesuvaldžius motociklo, tai jisai nukentėtų labiau. Bet aš prisimenu, prieš išvažiuojant į Rumunijos, kaip tik minėjot, kad būtent šitie greičio ruožai yra jūsų stipresnioji pusė, kad jūs galite važiuoti greitai ir tą moką daryti. Taip, bet Lietuvoje daug kas taip pat moka važiuoti. Jo, čia visi pripratę. Visi moka greitai važiuoti. Čia matai, čia visi realiai, visi važiuoja greitai visur. Ypač šnekant trumpai apie Vilnių, taip, tai jeigu ženklas yra pas mus 60, kiek mes važiuojame. Tai dar nieko nereiškia. Nieko nereiškia. Džikitas nežiūri ženklą, žiūri kelią. Tai
Jo, tai iš esmės tie greičiai, jie yra dideli, bet kiekvienas turi važiuoti pagal savo galimybės. Ir svarbiausias dalykas, visi, kas nori važiuoti šitą ralį ar apskritai važinėti su keturračiais, pasirūpinkite apsaugomis. Tai yra kūno, kaklo, batai, šalmas. Bendroji samatoj jūsų viso šito sporto pramogos ta suma tikrai nėra didelė, o išgelbėti jūsų sveikatą, nes, kaip Antanai minėjai, sveikata yra svarbiausia. Nepamirškim. Taip, nes yra istorijų, yra karčių įvykių ir nenorėtumėm dar matyti tokių įvykių, todėl visi, kas važiuos į šį ralį, tai pasirūpinkite savo drabužiais, tinkamais drabužiais. Taip. O kokia tuomet, kalbant apie visą tą dieną, vieta sunkiausia prognozuoti galėtų būti? Kur bus daugiausia vargo? Žinokit, čia nauja vieta, kad buvo visai kitam miestelėje, o dabar bus vėl kitam, tai sunku pasakyti. Gali būti pelkių, žinom, nes lyja, o Latvija tokia šalis, kur... Daug kodų, mergos negražios ir daug lyja. Taip, šitą mes žinom. Plius Latvijai mėgsta tokį labai keistą dalyką. Mums tai buvo naujiena, kai mes praeitais metais ten sustartavom. Jie mėgsta iškirsti, jie trasą padaro miško kirtime ir tie kelmai ir ten padaro greituminį ruožą. Tai reiškia, kad per tos kelmus tu turi važiuoti kaip įmanoma greičiau ir tenais praeitais metais Tomas sulankstė šakę. Jie galbūt darė daugiau motociklam, dviračiam ir nepagalvojo apie keturračius, nes čia yra biškai kitokia specifika ir trasa turėtų būti pagalvota, kaip prie ją reikia daryti, nes keturratis negali, sakykime, per tą manevruoti ten arba kliūni šakėm, ratais ar rėmų. Tiesiog gaila motociklo greit važiuoti ir daužaitų jį. Tai tas nepatiko pernai, tai... Tikimės, kad šiemet to nebus. Gal nebus. Mes organizatoriams šias pastabas buvom išsakę ir Lietuvos organizatoriam, kurie tenais komunikuoja su jais ir tikimės, kad tai bus atsižvelgta. Bet žaidimo taisyklės visiems vienodos. Čia turbūt tas vienintelis dalykas, kuris guodžia. Bus, tai bus. Gerai. Tai, žodžiu, birželio 10-osios vėlų vakarą jau matyt, kad kažkas lips ant podiumo. Faktas. Kažkas lips. Ne faktas, kad mes. Jo, ne faktas, kad mes važiuojame pakovoti dėl podiumo, bet, kaip sakant, motosporte prognozuoti, kad tu būsi eusias, yra iš esmės labai, labai sudėtinga, nes labai daug yra jungiamųjų, tai yra ir ta pati koordinacija, ir konkurentai tobulėja su metais. Tai... Ar bus kažkokia komunikacija, bus galima Facebooko paskyroje matyti, pasižiūrėti pas jūs, kaip ten sekasi? Jo, aš kiek žinau, buvo planas pas Alvydą paleisti vėl trekerius, tai reiškia, kad live streamingas GPS yra planuojamas. Ir žinoma, nuotraukos, video, reportažiukai iš vietos tai tikrai bus ir... Pagal galimybės viską dėsim, stengsimės informuoti. Lietuvoje fanai Racing Team Facebook'e ieškokit? Jo, mes stengiamės šitą sportą padaryti įdomu ne tik tai tiem, kas šiame sporte gyvena, bet kad tas kaip sakant, dalykas būtų įdomus ir plačiai visuomeniai, tie, kurie galbūt net nežino, kas yra keturratis. Tai aš tai jaučiuosi ramus, grįžote iš Rumunijos, grįžote ir iš Latvijos. Ačiū, kad atkeliavot. Ačiū jums visiems, mėly draugai, ir geros dienos. Iki. Be stabdžių.